Gerbiama pirmininkė, kolegos. Ukrainos pasirinkimas gimęs ir išaugęs šių metų pradžioje Maidane gyventi laisvai, demokratiškai, pradėti politinės ir ekonominės reformas netitiko Rusijos numatytoje ateities plano. Rusija ėmėsi visokeriopų politinių, diplomatinių, ekonominių, karinių ir kitų veiksmų, siekiant sugriauti Ukrainos valstybingumą ir laisvą tautos pasirinkimą. Pradžioje okupuotas ir aneksuotas Krymas. Vėliau Rusijos finansiškai ir kariškai remiami separatistai teroristai pradėjo karinius veiksmus šalies pietryčiuose. Esame naujoviško karo liudininkais. Karas nepaskelbtas, bet aukų skaičius kasdien auga. Nėra fronto, bet užgrobiama svetima teritorija. Palaikant diplomatinius santykius, vykdoma negailestinga informacinė kova. Kviečiu Rusiją būti sprendimo dalimi, o ne konflikto iniciatorė. Karas prieš Ukrainą pavojingai susilpnino Europos saugumo pamatus, grąžino nepasitikėjimą ir raudoną grėsmių pašvaistę, pagimdė regioninio terorizmo ir naujų šaldytų konfliktų riziką. Dėkoju už dėmesį.